Sveiki prisijungę prie Valstybinės mokesčių inspekcijos YouTube kanalo. Trumpai Jums pristatysiu naudotų automobilių įsigijimo iš ES apmokestinimą pridėtinės vertės mokesčių. Naudotų automobiliu laikomas toks automobilis, kuris atitinka abi šias sąlygas. Jis parduodamas praėjus daugiau kaip 6 mėnesiams nuo eksploatavimo pradžios ir yra nuvažiavęs daugiau kaip 6000 km. Kai naudotą automobilį įsigyja fizinis neapmokestinamasis asmuo, tai yra asmuo nevykdantis ekonominės veiklos ir nėra registruotas PVM mokėtoju, jam jokių su PVM susijusių prievolių neatsiranda. Kai naudotą automobilį iš ES įsigyja apmokestinamasis asmuo vykdantis ekonominę veiklą, tačiau nėra registruotas PVM mokėtoju, PVM prievolių neatsiranda, jei neviršijama 14 000 eurų riba. Svarbu atkreipti dėmesį, kad jei toks asmuo per praėjusius arba einamuosius kalendorinius metus įsigydamas prekes iš ES PVM mokėtojų viršija 14 000 eurų ribą, jam gali atsirasti papildomos prievolės. Tokiu atveju gali atsirasti prievolė teikti apyskaitą FR 0608, apskaičiuoti ir sumokėti PVM bei registruotis PVM mokėtojų arba PVM mokėtojų taikančių smulkiojo verslo schemą Lietuvoje. Pažymėtina, kad į šią ribą nėra įtraukiami automobiliai įsigyti taikant maržos schemą, taip pat naujos transporto priemonės. Toliau aptarsiu atvejus, kai naudotą automobilį įsigyja ir atsigabena į Lietuvą PVM mokėtojas. Jeigu automobilį parduoda ES pardavėjas, kuris nėra PVM mokėtojas ir neprivalo jo būti savo šalyje, tuomet prievolės apskaičiuoti ir deklaruoti PVM neatsiranda. Kai naudotą automobilį parduoda ES PVM mokėtojas, taikydamas specialią apmokestinimo schemą maržą, apskaičiuoti ar deklaruoti PVM prievolės neatsiranda. Toks įsigijimas nėra laikomas PVM objektų Lietuvoje. Jei naudotą automobilį parduoda ES PVM mokėtojas, taikantis 0 procentų PVM tarifą, toks įsigijimas laikomas PVM objektų Lietuvoje. Tokiu atveju atsiranda prievolė nuo įsigyto automobilio vertės apskaičiuoti PVM, taikant standartinį 21 procento tarifą ir jį deklaruoti PVM deklaracijoje FR 0600. Panagrinėsiu pavyzdį, kaip teisingai PVM mokėtojas turėtų deklaruoti PVM deklaracijoje naudoto automobilio įsigijimą iš ES PVM mokėtojo. Pavyzdžiui, įsigyjamas automobilis už 4 000 eurų. Tuomet formoje FR 0600 deklaruojama. 21 laukelyje transporto priemonės apmokestinamoji vertė 4 000 eurų. Nuo apmokestinamosios vertės, tai yra 4 000 eurų, apskaičiuojamas 21 procento PVM, šiuo atveju 840 eurų, kuris deklaruojamas 25 laukelyje kaip pirkimo PVM suma. 34 laukelyje kaip pardavimo PVM suma. 35 laukelyje gali būti deklaruojama atskaitoma pirkimo PVM suma, jeigu transporto priemonė bus naudojama PVM apmokestinamoje veikloje ir nėra taikomi atskaitos apribojimai. PVM atskaita galima, jei lengvasis automobilis skirtas perpardavimui, nuomai, keleivių vežimui už atlygį, arba jei įsigyjamas elektromobilis, kurio įsigijimo vertė, įskaitant PVM, neviršija 50 000 eurų, ar krovininis automobilis naudojamas veikloje. Jeigu deklaracijoje susidaro mokėtina PVM suma, tai ją reikia sumokėti mokestiniam laikotarpiui pasibaigus iki kito mėnesio 25 dienos įmokos kodu 1001. Mokėjimas atliekamas į Valstybinės mokesčių inspekcijos biudžeto surenkamąsias sąskaitas, kurias galima rasti internetinėje VMI svetainėje. Visą aktualią informaciją mokesčių klausimais galite rasti pasinaudoję šiais šaltiniais. Ačiū už dėmesį.